visi. Labas Valiau. Labas Algimantai, labas visi. Šiandieną mes tęsime savo tyrinėjimą, arba mūsų tyrinėjimą, ir einame toliau pranašo Ozėjo knygos puslapiais. Ir šiandien yra numatytas tyrinėti 7 skyrius. Ir Valiau, kokią žinią, jeigu galima taip apibūdinti trumpai, pranašas Ozėjas užrašė 7 skyriuje? Pranašas Ozėjas atskleidė tuometinę Izraelio tautos padėtį. Tai yra, kaip Dievas matė Izraelio tautą. Ir tie sulyginimai, palyginimai, kurie yra duoti, tai jų tikslas padėti patiems izraelitams suprasti savo padėtį Dievo akivaizdoje. Ačiū. Ar galima suskirsti 7 skyrių į 1, į 10, į 15 ar į keletą dalių? Mes galim šitą skyrių suskirstyti į 8 dalis. Išvardyti gali. Tos dalis tai yra sulyginimai, tai yra iliustracijos. Ir mes galim pasižiūrėti Izaijo 7 skyriui nuo 1 iki 3 eilutės. Izraelio tauta yra sulyginama su sergančiu asmeniu. Nuo 4 iki 7 eilutės su įkaitusia krosnimi. Tai yra žmonės įkaitę nuo piktų troškimų. 8 eilutė su pusiau apkeptu papločiu. 9 eilutė su pražilusiu žmogumi, kuris nesupranta, kad jam liko trumpas laikas gyventi. 10 eilutė su išpuikusiu žmogumi. Nuo 11 iki 12 su budrumą praradusiu balandžiu. Nuo 13 iki 15 tai kalbama apie juos kaip sukilusius prieš tiesą. Ir 16 eilutė kaip sulyginamas Izraelis su lanku, kuris nepataiko į taikinį, su niekam tikusiu lanku. Ačiū, gana įdomus palyginimai ir galima sakyti, nors jie visi skirtingi, bet jie turbūt eina į vieną tikslą, ar ne taip? Taip. Gerai, tada pradėkime nuo pirmos dalies, pirmo, kaip sakai, palyginimo arba sulyginimo. Pirmos iliustracijos, pirmą, antrą ir trečią eilutę. Taip, mes galim pasižiūrėti, ką Dievas norėjo suteikti Izraelio tautai. Taip. Ozėjo 7 skyriuje nuo 1 eilutės parašyta, kai tik noriu išgydyti Izraelį, tai yra Dievas kalba per pranašą, vis prasikiša Izraelio kaltė ir nedori Samarijos darbai, nes jie elgiasi apgaulingai. Vagis laužiasi į namus, gaujas plėšikauja lauke. Ir štai šitą eilutę ji parodo Dievo didžią meilę, kad Dievas nori susigražinti Izraelį pas save ir izraelitų nedėkingumą. Izraelis tai yra kaip sužeistas asmo, kuriam reikalingas išgyjimas, reikalingas gydytojas. Ir todėl Dievas jis prisistato kaip gydytojas. Jo, ir jisai gydo tuos, kurie yra sužeisti. Taip, ir jeigu mes pasižiūrėtumėm į tuometinę politinę situaciją, tai galėtumėm tokį vieną momentą prisiminti, kai šiaurinis Izraelis nugalėjo pietinę Judėją, nes vyko karai tarp pietinio Izraelio ir šiaurinio Izraelio. Kai šiaurinis Izraelis nusigabeno į nelaisvę, čia parašyta 200 tūkstančių vyrų, moterų, vaikų, ir pietinis Izraelis jis pralošė mūšį. Ir tada Dievas siuntė pranašą, ir taip pat atėjo Efraimo vadai ir pareikalavo karius paleisti tuos žmones. Ir kokia buvo jų reakcija? Antrojo metraščių knygoje, 28 skyriui, 15 eilutėje. Tuomet tie vyrai paėmė belaisvus, aprengė nuogosius apdarais iš grobio, apvilko drabužiais, apavė sandalais, davė jiems pavalgyti bei atsigerti, patepė jos aliejumi ir užsodinę ant asilų silpnuosius, nuvedė visus pas jų giminaičius į Jerichą, Palmių miestą. Tai padarė, jie sugrįžo į Samariją. Taigi, kaip matai, čia yra toks kaip gyjimo procesas. Tai yra, buvo kažkas, tai kas vertė žmonės paklusti Dievo žodžiai. Ir jeigu pranašas pareikalavo, kad jie įgyvendintų teisingumą, tai kariai tuo metu įgyvendino tą teisingumą. Galim sakyti, kad tai yra bandymas pagydyti
Izraelio tautą. Bet toliau yra parašyta, kad tas izraelitų gerumas nebuvo toks ilgalaikis. Pranašas sako, vis prasikiša Izraelio kaltė. Tai yra ir toliau yra išvardinta, kokia buvo problema. Tai yra miestuose žmonės plėšikavo ir vogdavo, lauždavosi svetimus namus ir viešai ir slapta darydavo tuos nusikaltimus. Ir vat iš to mes matom, kad nors buvo kažkokios tai kažkokie geri žingsniai, bet jie nepakankami, kad Izraelio tauta galėtų atsiversti į Dievą. Vos neprimena anarchistų laikus po Rusijos imperijos žlugimo, kai absoliučiai nėra tvarkos ir nėra jokio teisingumo, tvarkingumo. Taip, ir matai, kai Dievas parodo meilę, jis meilę parodo mums. Ir kartais būna taip, kad vietoj to, kad priimtumėm Dievo meilį, mes nusigrėžėm nuo jos. Mes atmetam ją. Ir Dievas tada negali pagydyti mūsų širdžių. Ir tol Izraelio tautos istorija, kuri atskleidžia Dievo elgesį su pulsiais žmonėmis, taip pat atskleidžia, kaip Dievas vertina mūsų nuodėmingus. Ir kaip jis nori mūsų susigražinti pas save. Ir dažnai mes apie tai net negalvojame. Ne? O mes nesusimastom. Ir kada skaitau antrą eilutę, būtent ir čia irgi kalbam apie tai, kad izraelitai irgi negalvoja arba jiems netyna iširti. Ir apie ką čia eina kalba? Taip, kaip parašyta, kad jiems neteina į širdį, kad atsimenu visą jų nedorumą. Ir dabar jos govio nusikaltimai, jie prieš mane. Tai yra, kai žmonės daro kažkokias tai kaltes, jie užmiršta. Tai yra, kažkam tai padarė blogą, kažkam tai kažką tai išnaudojo ir žmogus pamiršo. Bet šventajam rašte yra pasakyta, kad žmonių nuodėmes visuomet stovi Dievui prieš akis. Ir todėl tas išreiškimas jis yra kartojamas ir psalmine. Čia 90 psalmė, 8 eilutė yra pasakyta, tu pasidėjai mūsų kaltes prieš save, savo veido šviesoje slaptasias mūsų nuodėmes. Taigi mes galim užmiršti, ką blogą padarėm, bet nuodėmė pasilieka. Ir kaip šventajame rašte yra pasakyta, nuodėmės alga yra mirtis. Ir jeigu nuodėmė yra neišpažinta, jeigu žmogus neišpažįsta nuodėmę, jis neša atsakomybę už tai. Ir Kristaus auka galioja dėl tų, kurie išpažįsta savo nuodėmes. Jis mirė už mūsų nuodėmes. Todėl šiuo atveju, kai kalbama, kad nuodėmes yra prieš Dievo akis, kalbama, kad bus dangiškasis teismas, kuriame bus pilnas teisingumas įgyvendintas. Ir kaip Saliamonas sako, žmogus turės atsakyti už visus savo darbus. Niekas neprasprūs pro Dievo akis, viskas bus parodyta. Ir dabar trečioji eilutė yra paminėti karaliai ir didžiūnai. Dėl kokios priežasties? Čia labai įdomus išreiškimas. Yra parašytas savo nedorumu, jie linksmina karalių, o klastingumu didžiūnus. Tai yra tie žmonės, kurie nedorai elgiasi, jie... Karaliai iš to padarė pramogą. Karaliai ir didžiūnai tai yra tautos teisėjai. Tai yra jų atsakomybė buvo įgyvendinti teisingumą ir rūpintis teisingumu. O dabar mes skaitom, kad vietoj to, kad jie teistų tuos, kurie daro tuos nusikaltimus, jie žiūri į tai kaip į pramogą. Pasilinksminimo objektą, ar ne? Taip, ir parodo, kad teisėsaugos sistema Izraelyje buvo žlugusi. Ir teisingumo ten negalėjai tikėtis. Ir patarlė 29 skyriui 12 eilutėje parašyta, jei vadovas klausosi melo, visi jo pareigūnai taps nedori. Tai yra, vat, ką mėgsta žmogaus ausis klausytis. Ir aišku, kai skaitom tas eilutės hebrajiškam tekste, galim taip pat šitas eilutės suprasti kaip nuoroda į tų žmonių klastą. Tai yra savo nedorumu jie linksmina karalių. Tai yra, jie yra prisidengę, kad karalius jų net pažintų, jie pasigerina jam, pasigerina didžiūnams, nes kalbama, kad jie klastingai elgesi, kad atėjus momentui galėtų sukilti ir nužudyti.
Nes šita mintis yra patvirtinamas 7 eilutėje, kur parašyta, kad visi jų karaliai krito. Ir kai mes skaitom tą istoriją, matom, kad taip per žudynės šiaurinio Izraelio karaliai įsitvirtindavo sostose. Keičiami kaip konvejerija. Ir taip, tai yra labai didelė, iš tikrųjų parodo labai didelę žmonių nuodėmingumą. Tai kaip iš jūs galėjo valstybė egzistuoti prie tokių sąlygų? Tai yra stebuklas, kaip dar Dievas išlaikė valstybės egzistavimą ir vientisumą, esant absoliučiai nekontroliuojamai situacijai. Tvarkoj. Reiškia, Izraelio tauta pradeda nuo aukštesnių iki pat žemutinių sluoksnių, jinai yra atpuolus. Ar yra nurodyta to atpuolimo priežastis? Atpuolimo nuo Dievo, ne nuo kokio balo ar nuo savo įsitikinimų, bet atpuolimo nuo Dievo priežastis. Tai tos priežastys yra išvardintos. Yra pasakyta, kad Izraelis nepažįsta Dievo. Kaip tai? Nusigrėžia nuo Dievo. Ir man šitie žodžiai, vat, sakykime, Ozėjo 7 skyriaus 4 eilutėje, yra pasakyta, kaip įvertinama jų tikra būsena. Sako, jie yra svetimautojai, jie tarsi prikurenta krosnis, kurioje kepėjui nebereikia kurstyti ugnies nuo tešlos minkimo iki jos iškilimo. Mūsų karaliaus dieną, visą naktį, įkaitę nuo vyno didžiūną ėmė siautyti, o jis ištiesė ranką apsimetėliams. Jų širdis dega sąmokslu likrosnis, jų širdis rusena visą naktį, o rytą prasiveržia tarsi liepsnos ugnis. Visi jie įkaitė kaip krosnis ir jie savo vadovus, visi jų karaliai krito, bet ne vienas manęs nesišaukė. Tai yra žmonės neieško Dievo, netgi esant tokiai padėčiai, vietoj to, kad ieškotų tą, kuris galėtų išspręsti jų problemas, žmonės nusigręžia nuo Dievo. Ir šiuo atveju ugnies simbolis tai nurodo į jų troškimus. Tai yra nuo pat pradžios, kai atsiranda troškimas padaryti blogą, iki pat suplanavimo to ir įgyvendinimo, tai jų tas troškimas nepraidavo. Jį visą laiką degdavo širdį. Ir Dievas nurodė tą labai baisę jų nuodėmės būseną, kai žmogus vadovaujasi tais blogais troškimais ir negali nurimti, kol nepadaro kokio nusikaltimo. Mhm. Ir sakyk, jie bent suprato, jie apie kainą kalba, ar jie turėjo galimybę suprasti, kur tos problemos, kas per nuodėmė, kas per atpuolimą. Ar jie ir paskui, ar jie priėmė, tai nepriėmė? Tauta pernelyg giliai įklimpo į nuodėmes. Jau. Jau buvo pernelyg giliai, labai toli nuėję, nes kodėl Dievas siuntė pranašą ir kodėl pranašas kalbėjo tokiais griežtais žodžiais. Pranašas iš skirtingų perspektyvų, pateikdamas skirtingas iliustracijas, norėjo parodyti jų tikrą dvasinę padėtį. Nes žmogui reikia atskleisti, kokio jis yra padėti, kad žmogus negalvotų, kad viskas su jo yra gerai, jis daro nuodėmes ir jam viskas Dievas, kaip sakant, turi jį priimti tokiai padėti. O Dievo pranašai kalbėjo, ne, Dievas negali priimti tokiai padėti, jis gelbėja iš nuodėmių. Ir jeigu pasilieki nuodėmes, turi problemą. Ir vat 8 eilutėje yra pasakyta, Efraimas pats maišosi su tautomis. Efraimas kepantis neperstas paplotis. Tai reiškia, pusiau ten įkepęs, pusiau neįkepęs. Tai yra niekam tikęs, jo nenaudosi, nevalgysi tokio papločio. Tai reiškia, vat, kalbama apie Izraelį, kad jis tapo niekam tikusiu nenaudingas. Paprasčiausiai dėl savo susimaišymo su pagonių tautomis. Jie perėmė kitų tautų kultūrą, kitų tautų papročius, kitų tautų stabus. Ir sumaišė vat, tikrai tikėjimą Dievo žodį su aplinkiniu tautų papročiais. Ir žiūrint į 9 eilutę, lyg tai susidaro toks pirmas įvaizdis, kad jie to net nesupranta, ar teisingai sakau, ar jos tekstas kitaip kalba. Taip, svetimi įryja jo jėgas, bet jis to nežino. Net jo plaukai pražilo, bet jis to nežino.
Tai yra, prisimink taip pat, mūsų viešpats Jėzus kalbėjo Evangelijoje pagal Luką 21 skyrius 34 eilutė. Saugokitės, kad jūsų širdis nebūtų apsunkusi nuo svaigalų, girtybės ir kasdieninių rūpešių, kad toji diena neužkluptų jūsų netikėtai. Ir žmogus, kai nebesuvokia, kiek jam beliko laiko, tai yra visuomenė įvyks didelė kaita. Ateis laikas, kai viskas pasikeis ir dėl ko žmogus gyveno, tai yra ko jis siekia, ten tų turtų, ten to patogumo savo, tai vieną dieną viskas apsivers. Ir kai mes skaitom apie izraelitus, kad svetimieji ryja jo jėgas, bet jis to nežino. Čia yra labai įdomi padėtis, nes žiūrint iš politinės situacijos, tai pirmiausiai Sirijos kariuomenė veržiasi į Izraelį, o Sirija truputį aukščiau Izraelio teritorijos. Ir Sirijos kariuomenė pražudė labai daug Izraelio karių. Yra sumažėjo Izraelio valstybės tos pajėgos. Ir čia yra pasakyta antroji karalių knygoje, 13 skyrius 7-8 eilutė, kur pasakyta iš tikro Jehoahazas buvo Izraelio karalius, nebebuvo likę karių išskyrus 50 raitelių, 10 kovos vežimų ir 10 tūkstančių pėstininkų, nes Aramo karalius buvo sunaikinęs juos ir sutrypęs kaip dulkės po kojomis. Tai yra aplinkinės tautos, pasinaudodamos Izraelio tuo nuodėmingumu, tai yra ta jų silpnybė, mažino jų teritoriją. Ir taip pat rašte pasakyta čia antrųjų karalių knygai, 15 skyriui 19 eilutėj, kada Sirijos valdovas įsiveržė į kraštą ir Menachemas, tai vat, kitas Izraelio karalius, davė pulai 1000 sidabro talentų, kad padėtų jam įtvirtinti karaliaus valdžią. Menachemas apdėjo mokesčiais Izraelį, kiekvienas pasiturintis žmogus. Turėjo mokėti Sirijos karaliui 500 sidabro šekelio duoklis. Tada Sirijos karalius pasitraukė ir krašte nepasiliko. Tai yra labai didelė finansinė našta, dideli mokesčiai. Ir Asirijos kariuomenė, ji vis tiek kariavo prieš Izraelį ir vieną po kito miestą naikino, kaip pasakyta 15 skyriui 29 eilutėje antrojo karalių knygoje, kur Izraelio karaliaus Pehaso dienomis, matai, mes vardinam skirtingus Izraelio karalius, Asirijos karalius Tiglat-Pilesaras atžygiavo ir paėmė Ijoną, Avel, Betmaką, Jonachą, Kedešą, Hacorą, Gileadą, Galilėją ir visą Naftalio sritį, o gyventojus išvarė į Asiriją. Taigi gyvenimas trumpas ir greitai prabėga, ir Izraelio valstybė savo pačios galybėje sužaliavo, bet štai ateina dabar tas metas, kai jų šlovė dingsta iš žmonijos istorijos. Ir čia mes šitą palyginimą, iš tikrųjų, čia kalbant aišku apie Izraelio tautą, bet kalbant apie žmogaus gyvenimo trumpumą, iš tikrųjų šokiruoja, kaip greitai prabėga gyvenimas. Ir vis dėlto žmogus nenori to pripažinti. Ir kaip Jokubas parašė 4 skyriui 14 eilutėje, jūs juk nežinote, kad jūs, kas jūsų rytoj laukia ir kasgi jūsų gyvybė, esate garas, kuris trumpam pasirodo ir paskui išnyksta. Jo, ir tada prisimenant, koks buvo Izraelis Saliamono laikais, tai buvo didelė ekonomiškai stipri valstybė ir net po pasidalinimo. Dabar išgirdus tai, ką išvardėjai, ką kalba raštas, kad tai buvo tiesioginės Izraelio pažeminimas, sunaikinta kariuomenė, apdėta duoklė. Nežiūrint to, vis tiek vienas po kito miestai naikinami ir žmonės išvedami. Tiesiog jų nelieka. Tai yra didžiulis pažeminimas. Ir ar tome pažeminime Izraelio, šiaurinio Izraelio valstybės gyventojai atsigauna ir pradeda ieškoti viešpaties pagalbos, ar vis dėlto ne? Atrodo, kad kai tauta sukrečia sukretimas, tai Izraelis patyrė šitos antpolius ir patys žmonės matė, kad jų tautoje vyksta tie nusikaltimai, plėšikavimai, teisingumo sistema neveikia.
Tai yra tikrai pagrindas ieškoti Dievo, kreštis nuo savo nuodėmių ir ieškoti Dievo gailestingumo. Bet čia yra pasakyta Ozėjo 7 skyriaus 10 eilutėje. Izraelio puikybė buvo pažeminta jo paties akise, tačiau jie viso to nepaisydami nei grįžta pas viešpatį savo Dievo, nei jo ieško. Ir kai žmonės nenori ateiti pas Dievą, vieni sako, o čia mes esam pernelyg nusidėję, kad galėtumėm ateiti pas Dievą. Dievas negali mūsų priimti, mes turim kažką tai gerą daryti, kad Dievas mus priimtų. O kiti neteina pas Dievą, nes mano, kad Dievas atitinkamai irgi juos vertina. Tai yra žmonės susikuria kartais tokias idėjas, kad Dievas dėl kažkokių priežasčių negali priimti. Bet šventajame rašte yra labai aiškus pagrindas, kad Dievas kviečia nusidėlį atsigręžti jį. Nes šventajame rašte pasakyta laiškė romiečiams, kad visi nusidėjo ir visi stokoja Dievo šlovės. Tai yra visiems reikalingas išgelbėjimas, išgelbėtojas. Ir mes neturime manyti, kad Dievas pasitraukia nuo mūsų. Jis trokšta, kad mes jį priimtumėm. Kai Jėzus buvo suimtas, kai jis pjaudė, kai jį vedė nukryžiuoti, kai jį niekino, kai jį mušė ir sakė pranašauk. Žmonės buvo nusigręžę, žmonės parodė savo tą žiaurumą Kristaus atžvilgiu. O ant kryžiaus Jėzus meldėsi, tėve atleiskiems, nes jie nežino, ką daro. Ir tėvas išklausė Jėzaus maldą. Taigi atleidimas galioja dėka to, ką atliko Kristus, dėka to, ką padarė Kristus. Ir todėl mes skaitydami šitą istoriją turim suprasti, kad taip Dievas buvo maloningas, netgi vat tokiai tautai, kuri darė tokius didelius nusikaltimus. O sakyk, jeigu jie nepripažino savo kalčių ir neieškojo Dievo, tokioj kritiniai situacijai tiek žmogus ieško pagalbos, kur izraelitai kreipiasi pagalbą, jei jie kreipiasi. Taip, be abejo, nes rašte ir paminėta, kad realiai jie sutelkia viltis į kitas šalis. Tai yra, jie ieškojo pagalbos kitur, bet tik tais ne pas Dievą. Ir pažiūrėk, irgi įdomi šita mintis. Čia 11 eilutė, 7 skyriaus. Efraimas tapo kaip balandis, suviliotas ir nesupratingas. Jie šaukėsi Egipto, jie eina į Asiriją. Tai yra, tai eina pas egiptiečius, prašo egiptiečių pagalbos, jų kariuomenės, jų apsaugos. Tai kreipiasi į asirus, prašo jų ten apsaugos, moka duoklės. Tai yra, jie pasimetę, tai yra jų veiksmai parodo, kad jie visiškai nuklydo nuo Dievo valios ir nežino, kaip balandis, kuris yra išgazdintas ir jis skrenda toliau nuo tos vietos, bet jis blaškosi, jis nežino savo skridimo tikslo. Taip ir Izraelis, jis kaip išbaidytas balandis, jis blaškosi tai vieną, tai kitą pusę ir nežino, koks geriausias sprendimas būtų. Ir Dievas sako, jiems einant, užmesiu ant jų savo tinklą. Nutrauksiu žemyn, kaip paukščius iš padangių, nubausiu, kai buvo sakyta jų bendrijai. Taigi, Izraelis gyveno tarp dviejų valstybių ir tai mes galim skaityti ten antroji karalių knygoje apie tą visą istorinę situaciją, kad jie kreipdavosi pagalbos tai vienus, tai kitus, bet ne pas Dievą. Jų viltis, reiškia, buvo ne Dievas, o sakyk, jeigu galėtumėm persikelti dabar truputėlį užmiršę Ozėjo laiką į dabartinius laikus, į dabartinį mūsų amžių, į ką mes sudedame savo viltį? Tai labai gaila, kai žmogus mano, kad gyvenimo tikslas yra užsidirbti kuo daugiau pinigų. Arba žmogus mano, kad gyvenimo tikslas yra tapti autoritetu, tai yra iškovoti aukštą kokią nors statusą arba užimti kokias aukštas pareigas. Tai yra žmogus, jis linkęs didžiuoti savimi, didžiuoti savo pasiekimais.
Ir kaip šventajame rašte yra pasakyta Galatams įspėjimas, 6 skyriaus 3 eilutėje Paulius rašo, o kas būdamas niekas tarėsi esas, kažin kas, tas save apgaudinėja. Ir gyvenimas greitai praeina ir kaip Dievas pasakė, dulkė buvai, į dulkę ir pavirsi. Ir tame palyginime mūsų viešpats kalbėjo apie tą turtuolį, kuriam užderėjo derlius ir jis sako, kur aš dabar dėsiu tą derlių, nes mano daržinės nėra tokios didelės. Ir jis sugalvojo, nugriausiu savo daržinę, pastatysiu didelės daržinės ir štai tada, sakysiu savo sielai, sunešęs visus tos grūdus, visą tą derlių, valgyk, gerk mano sielą, linksminkis. O Jėzus sako, kvaily, dar šią naktį bus pareikalauta tavo gyvybės. Ja. Dar šią naktį viskas pasibaigs, visi planai, visos statybos, viskas bus nubraukta. Dabar, kada skaitau, jeigu mes neiškeliam viešpatis ir darydami tam tikrus darbus, nesvarbu, ar tai statyba, ar tai mūsų tikslas nėra pažinti Dievą, nėra išaukštinti jį, bet viską darom dėl savęs, tada yra iš tikrųjų problema. Jeigu mes išaukštinam Dievą, tai mes atlikdami tuos darbus mes džiaugiamės. Ja, net tai, ką uždirbame savo prakaitu, savo rankomis, yra todėl, kad maloningas Dievas sudarė galimybę, davė sveikatą ir davė mums tai. Ir net visi mūsų pasiekimai talentai yra iš jo. Tai nėra nieko mūsų. Kaip raštas sako, ką mes sugebame, tai tik tai daryti blogą. Taip yra pasakyti. Ir kada skaitau tą 13 eilutę, Ozėjo 7 skyriaus, apie tai ir kalbama, kad jie nuklydo nuo manęs. Pražūtis, jie sukilo prieš mane. Ir toliau jinai tęsiama, kad apie pirkimą, ar iš tikrųjų Dievas bando jos išgelbėti? Kaip parašyta. Kaip jie tai vertina? Kaip parašyta, čia labai irgi stipri mintis, kai tik noriu juos atpirkti, sako Dievas, tai yra už juos sumokėti kainą, kad jie nepražūtų, jie skleidžia prieš mane melus. Kaip tai manoma? Tai yra Dievas daro gerą, o vietoj to jie kalba melą apie Dievą. Kaip ir mes susidurėm irgi, kai žmogus daro gerą, kažkokius gerus darbus ir panašiai, tai kiti, turėdami savo tikslų, jie skleidžia melą apie tą žmogų. Ir todėl mes turime visą krikščionybės istoriją, kuri paliudija, kad Dievo žmonės visais laikais būdavo šmeižiami, persekiojami, nes šetonas nekenčia tų, kurie myli viešpaties. Ir susidūrę su sunkumais, tikinti žmonės rasdavo paguodas tik Dievo žodyje ir Dievo apsaugoje. O ir šiuo atveju matom, kad izraelitai vietoj to, kad pripažintų Dievo meilę, jie melavo apie jį. Ir čia yra pasakyta, iš širdies jie manęs nesišaukia, aimanuodami savo guoliuose, o žeisdami save dėl grūdų ir vyno būna mane ištikimi. Aš juos protinau ir stiprinau jų rankas, tačiau jie rezga piktą prieš mane. Ir čia kaip Izaijo 16 skyriuje 2-3 eilutėse parašyta. Mabo moteris buriuojasi prie Arnono brastų, kaip išbaidyti paukščiai, kaip jaunikliai išmesti iš lizdo. Nes yra panaudotas originalų kalboje, hebrajų kalboje veiksmažodis nadad, kuris išversta žodžiu nuklydo. Vargas jiems, nes jie nuklydo nuo manęs. Ir vadinasi, ta žodis nuklydimas nurodo, kad jie nurodo jų blaškimas. Tai yra gyvenimas, neturintis tikslo. Žmonės pasitraukė nuo Dievo ir jie pradėjo blaškytis. Tai jų gyvenimo tikslas, tai iš vis, tai ko siekia, tai iš vis, ką be tikslo gyvena? Taip, tai čia mes ir matom, kad pasitraukę nuo Dievo, žmogus nebeturi gyvenime tikslo, viskas. Yra blaškimasis, tai yra jis ieško sėkmės, ieško tų gerų aplinkybių, kurios leistų jam kažką tai laimėti, kažką tai įgyti. Ir jis yra priklausomas nuo įvairių situacijų. O tai yra, Dievas sako, vardas jiems, tai yra laukia vardas iš tikrųjų tuos žmonės. Ir gaila,
kad kai jie susiduria su sunkumais ir aimanuoja dėl savo sunkumo, Dievas mato tas aimanas, Dievas mato ir tos sunkumus, kai žmogui yra skaudu, kai žmogus sako, kodėl tai įvyksta, kodėl tokia nelaimė mano gyvenime, ir jis kaip ir kreipiasi į Dievą, bet jis kreipiasi į Dievą, nenorėdamas pripažinti jo, bet norėdamas, kad ta nelaimė pasitrauktų. Ir toliau norėdamas gyventi dėl savęs, gyventi nuodėmėse. Taip, kaip gyveno iki tol. Kaip gyveno iki tol. Čia ir yra va, ta problematiška padėtis. Ir Dievas protina žmonės, tai yra susivokit. Tai yra taip, jūs galite ateiti pas Dievą, taip Dievas jūs priims. Dievas jūsų neapleis, neatmes. Bet Dievas jūs mokins. Jis nepaliks jūsų toj padėtį. Bet padės susigaudyti, kur yra tiesa, kur yra melas, ko jis trokšta, ką jis trokšta matyti tavo gyvenime ir kas iš tikrųjų yra tavo gyvenime. Taigi, ir aišku, mes galim prisiminti ir kitas rašto vietas, kuriuose yra pasakyta, kad Dievas darė gerą, o žmonės melavo savo liežuviu. Jie apgaudinėdavo Dievą ir rašte pasakyta, kad Dievas atleisdavo kaltę ir sutramdydavo savo pyktį, norėdamas juos išsaugoti. O tie žmonės vis dėlto nepripažindavo tą Dievo gailestingumą. Ir taip daugelis pražudavo, pasirinkę savo nuodėmės kelią. Mes žinome, kad iš istorijos net apie Jėzų buvo meluojama. Rezgiamus pinklius. Apie jo prisikėlimą. Jo, apie jo tarnavimą. Ir kaip papirko tuos sargybinius. Sako, sakykit, kad mokiniai atėjo ir pavogė Jėzaus kūną. Meluokite už pinigus. Už pinigus, tai. Jų tikslas buvo, kad tik mokiniai nesužinotų. Ir kada skaitau 16 eilutę, aš matau, kad jie vis grįžta prie to, kas nenaudinga. Taigi jų gyvenimo tikslas yra, kaip sakėjai, betiksliai, jie vis klumpa ir klumpa. Tai blaškimasis. Nes, žiūrėk, čia 16 eilutė ir parašyta, jų didžiūnai žus nuo kalavijo, tai yra kas iš tikrųjų išsipildė Izraelio tautoje, dėl savo įžulaus liežuvio, iš jų bus tyčiojamasi Egipto žemėje. Tai yra, jie eina į Egiptą, prašo jų pagalbos, egiptiečiai pažada ir toliau jie tyčiojasi iš Izraelito. Ir daro su jais, ką jie nori. Nes jie tampa kaip pajokos objektu. Niekam tikė. Ir va, ta žodis, jie grįžta prie to, kas nenaudinga, tai originalo kalboje nurodyta į testinę formą, veiksmažodis testinę formą. Tai parodo, kad jie nuolatos keičia savo mintis. Tai yra, jie nepastovų savo mintise. Ir kaip iš netikusio lanko, nes jie sulyginami su netikusio lanku, strėlė nepataiko į tikslą. Taip ir jie prašauna pro šalį. Ar galima sakyti, kad jie neįsitvirtina tiesoje, kaip sako Naujasis Testamentas? Jo, jie padarė kitokį pasirinkimą. Aha. Jie neieškojo tiesos. Jie padarė kitą pasirinkimą, jų gyvenimo tikslas kitas. Tada, jeigu apibendrinant, persikeliant dabar vėl į mūsų dienas, įdomu, kokį gyvenimo tikslą mes sugebame pasirinkti arba tikslą, į kurį eisime nusistatyti. Taip, kaip Jėzaus žodžiai pasakyti, čia kalno pamoksle, evangelistas Matas užrašė 7 skyriui, nuo 26 iki 28 eilutės, Jėzus sako, kas klauso šitų mano žodžių ir jų nevykdo, panašus į paiką žmogų pasistačiusi namą ant smėlio. Tai yra, žmonės gali girdėti Jėzaus žodžius, gali girdėti jo pamokymus, bet nedėtis iš širdį, nesureikšminti jų. Manyt, kad jie yra protingesni ir yra svarbesnių dalykų už Dievo žodį. Jie specialistai. Jo, jie daugiau žino. Prapliupo liūtis, ištvino upės, pakilo vėjai ir daužėsi tą namą ir jis sugriuvo, o griuvimas buvo smarkus. Taigi, Jėzus nurodo, kad žmonės turi klausytis ir turi dėtis į širdį tai, ką jis sako. Nes jo žodžiai susieti su žmogaus amžino gyvenimu.
Arba žmogus amžinai pražus, atmetęs Dievo žodį, arba jis įgis amžiną gyvenimą ir nieko net mirties nebematys. Tai įdomus 7 skyrius. Ačiū klausytojams, kad buvote su mumis, ačiū Valiu už 7 skyrių. Lygiai po savaitės mes susitiksime ir pažvelgsime į 8 skyrių apie stabmeldystės pasmerkimą ir su to susijusias problemas. Dar kartą ačiū visiems, kad buvote su mumis ir linkiu geros dienos, geros savaitės ir iki sekančio karto. Iki. Iki.